Tai jau mus mato. Tai galime pradėti. Taip, tai sveiki visi įsijungę šį LIMSA ir LIPSA renginį apie bipolinį afektinį sutrikimą. Mes manome, kad labai svarbu kalbėti apie įvairius psichikos sveikatos sutrikimus ir mažinti juos gaubiančią stigmą. Todėl labai džiaugiamės, kad jūsų tiek daug susidomėjo mūsų organizuojamų renginį ir tikimės, kad jis jums patiks ir sužinosite naujų dalykų. Tai šį renginį moderuosime aš, tai Monika Karolina Vačiūtė, vietinė Kauno LIMSOS visų pirma, Kauno vietinė visuomenės sveikatos komiteto koordinatorė ir kolegė Auksė Ramaškevičiūtė, nacionalinė taip pat LIMSOS visuomenės sveikatos komiteto koordinatorė. Jeigu renginio metu turėsite kažkokių klausimų, kurių neuždavėte anketoje arba iškils pristatymų metu, tai klauskite, ten YouTube komentarai turėtų būti jungti ir pasitengsime juos atsakyti renginio gale. Ir taip pat prie klausimo nurodykite, kam tą klausimą užduodate, kuriam iš dalyvių. Būtų taip paprasčiau atskirti, kas turėtų atsakyti klausimą. Taip, tai pristatysime diskusijos dalyvius. Tai pirmoji diskusijos dalyvė yra psichologijos krypties mokslo daktarė Ieva Povilaitinė. Sveiki. Sveiki. Tai antrasis dalyvis yra gydytojas psichiatras docentas Rytis Leonavičius. Sveiki. Ar girdite mus? Ryte, ar girdite mus? Nesulaukime atsakymų. Gerai, pabandysime susisiekti su juo ir išspręsti technines problemas. Ir taip pat mūsų dar viena dalyvė diskusijos yra Vilniaus universiteto alumnė, turinti bipolinį afektinį sutrikimą, Rugilė Pumputytė. Sveiki. Sveiki. Taip, tai dar kartą bandome ryte, ar girdite mus? Panašu, kad susidūrėme su techniniais nesklandumais. Gal tada kol kas keliaukime prie klausimų, bandysime išspręsti eigoje. Tai pirmas klausimas yra skirtas psichologijai, tai kiek maždaug žmonių turi bipolinį sutrikimą? Jeigu kalbėti apie bipolinį sutrikimą pirmo antro tipo ciklotimėje, tai apie 3% populiacijos turi, bet jeigu mes kalbėtumėm truputėlį plačiau apie tai, kiek reiškia žmonių apskritai turi polinkį nuotaikų sviravimus, ryškius nuotaikų sviravimus, kurie galbūt nesiekia klinikinio išrykštumo lygio, tai turbūt čia būtų kalba apie kokius 15% populiacijos. O kokiamis savybėmis pasižymė bipolinio sutrikimo turintis žmogus? Ar yra kažkas, kas net ir nespecialistas galėtų kažkaip atpažinti, kuo išsiskiria tas žmogus iš tos visos populiacijos? Čia turbūt būtų klausimas, kaip diagnozuoti tai psichiatroje. Ne? Aš galbūt pasidalinčiau daugiau ne apie tai, reiškia, kokie yra simptomai, kiek daugiau apie tai, kad reiškia. Nesvarbu, kokį sutrikimą žmogus turi, visų pirma, jis yra unikalus. Mes kaip visi turim unikalų kūną, ne, ir kaip sakyt, akių rainelės, pirštų atspaudus galime naudoti kaip reiškia, biometrinius duomenis, nusakančius mūsų tapatumą. Tai kalbant apie žmogaus bet psichologinį, emocinį pasaulį, jis irgi yra visiškai unikalus. Bet teisingai, jeigu kalbam reiškia apie asmenis, kurie serga bipolinio afektinio sutrikimo arba apskritai turi vat, nu, tą didesnį tokį išreikštą nuotaikų sviravimą, tai taip, tai ir yra tai, kas juos jungia, kad
yra ryškus nuotaikos, aktyvumo, energijos lygio sviravimai. Ir tie sviravimai, vat, kaip ir minėjau, jie gali būti būdingi nemažai daliai populiacijos, netgi 15%, ir tuos sviravimus mes galime irgi žiūrėti kaip į kontinumą nuo tokių sviravimų sveiko neurotinio ligmens iki sviravimų, kaip sakyt, kitam kontinumo gale psichozinio ligmens, ne? Tai va, tai ta prasme, kad tas bipolinis efektinis sutrikimas, tai būtų tik tai, va, nu, kažkokia tai maža dalis to kontinumo. Ir jeigu kalbėt apie tai, kad reiškia, žmonės yra unikalus, bet aišku, kažkokias galbūt bendras charakterio tendencijas, va, tų, kurie turi, reiškia, sviruojančių tų nuotaikų ir aktyvumo lygio, kokios jos yra, tai čia pirmoji lygiai norėtųsi pradėti nuo to, kad mūsų charakteris aneisi formuojasi gyvenimo eigoje ir tai, kokie mes esame šiandieną su savo visais pajėgumais, stiprumais ne, ir sunkumais, tai yra viso gyvenimo proceso rezultatas, tai bet kas yra bendra irgi žmonėm, kurie turi polinkį į nuotaikų energijos sviravimus, kad pastebama tendencija, jog tokių žmonių gyvenimas, ypač vaikystės periode, yra būdingi pasikartojantis trauminio atsiskyrimo modeliai ir neperdirbti emociškai reiškia tam tikri patyrimai, tai yra neišgėdėtos mirtis, skyrybos, išsiskyrimai, apie kuriuos šeimoje nebuvo kalbėta, šeimos persikraustimai, kuriems galbūt nebuvo rengiamasi, tai žodžiu, kad va, tos patirtis, jos pastebimos kaip nu, tokios pasikartojančios. Galbūt ne visiems būdingos, bet tikrai didesniai daliai reiškia nuotaikų sviravimų turinčių žmonių. Šitos patirtys yra būdingos ir dažnai galbūt yra galvojama, kad bipolinis afektinis sutrikimas jis yra visų pirma susijęs su tam tikrais galvos smegenų biocheminės pusiausvyros sutrikimais, bet realiai vėlgi, apie ką mes kalbame šiandieną, kad, tarkim, ankstyvuoju vaikystės periodu patirtas stresas, būtent toksinis stresas, jisai ne tik atsiliepia vaikui emociškai gyvenime, bet taip pat turi poveikį besiformuojančiam vaiko smegenim. Ir tas vat, ilgalaikis, reiškia, toksinis stresas, jisai keičia netgi smegenų anatomiją ir, reiškia, smegenų funkcijas. Tai va, tai ta prasme, kad emocijos jos betarpiškai visą gyvenimą sąveikauja su mūsų kūnu ir lemia tam tikras pasekmes. Tai čia daugiau apie tai galbūt, nu, kaip mes galim kildinti, ne kokios tos psichologinės priežastys gali būti susijusios su šito polinkio atsiradimu, bet dabar jeigu kalbant, kas būdinga sviravimo turintiems žmonėms, jų asmenybėms, tai vat truputėlį papasakosiu apie tą vat afektinę, fizinę sferą, kognityvinę sferą, santykių sferą, nes yra irgi tam tikrai, nu, tokie polinkiai, ne tendencijos. Tai afektiniai sferoje, kas yra būdinga, kad tai žmonės linkia į pakilias nuotaikas, savyje turintis tokio šmaikštumo, žaismingumo, patiriantis tokias nuolatinės aukštumos būsenas, kol kažkada aišku jos išsenka. Va, ir tas toks aplinkinis užkrečiantis, galbūt džiaugsmingas buvimas, jisai pasižymi pakankamai tokiu, nu, nemažu trapumu. Bet va, nu, čia džiaugsmingo, o kaip sakyti, jau po kažkurio tai laiko gali pasidaryti labai liūdna. Ir koks yra būdingas santykis su savo emocijom, kad dažnai va, tos neigiamos emocinės patirtys, jos reiškiamos ne tiek liūdesiu ar nusivylimu, kiek dažniau galbūt pykčiu. Taip pat nuotaikų sviravimo turintiems žmonėms yra būdingas stiprus nerimas, kuris dažnai reiškiasi to tokiu fiziniu judėjimu, nuolatiniu aktyvumu, kad tarsi kaip vilkelis koksai, sukasi gyvenime, krūta juda, ne, kad tik nepajaustų, ką skausmingo, nes yra baime, kad jeigu liausia, sustosi, kad nu, vat, gali subirėti, ne, kad gali užvaldyti tas judesys, kuris yra, ir kaip sakyti, jis gali būti sunkiai atlaikomas. Ir dažniausiai, jeigu kalbėti apie tai, kada žmonės kreipiasi pagalbos, tai ne tada, kai jie yra tos pakilios nuotaikos. Aišku, pagalbos dažniausiai kreipiasi tada, kai ištinka vat, nu, depresinis epizodas. Ir žmonėm, kurie turi polinkį nuotaikų sviravimą, iš tikrųjų, va, tas ramybės jausmas yra toksai, nu, šiek tiek už jų patyrimo ribos. Ta prasme, tai yra tai, ką sunku jiems išgyventi ir patirti.
Iš fizinės pusės, kaip ir minėjau, kad žmonės, kurie pasižymė vatais ir aktyvumo lygio, ne, intensyviais vyravimais, kad tai yra energingi žmonės, jaudrus, gebantis ilgam laikui sumažinti tokius fizinius poreikius kaip miego ar maisto. Jeigu kalbėti iš tos kognityvinės pusės, tai kas yra būdinga mąstymui, kad vat, tokios šaliuojančios mintis, išsiplaškimas, savęs vertinimas irgi gali būti nuo tokio perdėto pasitikėjimo savim iki netgi grandioziškų idėjų, kada yra kuriami dideli planai, generuojama daug idėjų. Žodžiu, yra, kaip sakyti, kartais įsitikinę neišvengiamą sėkmę kažkokiam grandioziniam plane. Taip pat, kas yra dar būdinga nuostatoms, kad yra polinkis neigti tam tikras vat, emocinės patirtis, neigti pavojų, tendencija ignoruoti arba kartais nuleisti jokais įvykius, kurie kitus galbūt trikdytų ar keltų nerimą. Ir kitas dar dalykas, kas yra būdinga, tai vat, polinkis išveikinėti tam tikras emocijas, kai yra bėgama iš situacijų, kuriuose gali kilti grėsmė, prarasti kažką, tai santykius, patirti žodžių kokią nors netekti. Ir kadangi tų vat, skausmingų afektų yra pakankamai nu, nemažai ir jie yra intensyvus, tai irgi vieni iš tų būdų, kaip stengiamas yra tvarkytis su tokiamis emocijomis, tai neretai vartojant alkoholį arba kitas psichoaktyvės medžiagas arba barbituratus, kurie padeda, kaip sakyti, nu, nuslopinti ne, tą jaudulį, tą nerimą, tas emocijas. Taip pat irgi seksualizacija yra tas būdas, kad, nu, kaip yra bandoma tvarkyti su intensyviomis kylančiomis emocijomis, tam pat įveikti nerimą, atsakyti savivertę, išvengti gėdos, atsitraukti nuo tokio vidinio negyvumo pojūčio. Tai, ką mes dar galime pastebėti, bet žmonių, kurie turi polinkį į nuotaikų svyravimus gyvenime, kad vat, ta tokia kompozicija, tokio perdėto optimizmo, grandioziškumo, polinkio neigti pavojus, kartais gali iš tikrųjų provokuoti rizikingą elgesį, tiek sveikatos atžvilgiu, tiek rizikingą elgesį kelyje, tiek su pinigais. Jeigu jau tas nuotaikų svyravimas, jisai perauga iki manijos, tai vat, nu, kaip žinia, čia jau turbūt gydytojas daugiau tą papasakos, kad vienas iš tų simptomų irgi yra išlaidavimas, nepamatuotas investavimas, galbūt irgi toks nu, seksualiai palaidas elgesys. Jeigu kalbėti irgi apie santykių sferą, kas čia būdinga, kokias galima pastebėti tendencijas, kad tokie žmonės dažnai yra iš tikrųjų labai socialūs, šmaikštus, labai žavus ir kad neretai kompanijos įmosi tokio vat, linksmintojo, pasakoto, vaidmens, pokštautojo ir tai yra tikrai lovus draugams, šalia tokių žmonių yra be galo smagu būti. Va, nors kartais galbūt gali kilti jausmas, kad yra galbūt sunkiau emociškai suartėti, nes bet kokia situacija rimtesnė gali būti nuleista jokais. Va, ir ką yra galima pasakyti, kad nu, labai daug komikų, humoristų, iš tikrųjų pasižymė irgi va, tokiamis hipomaniakinėmis savybėmis. Va, ir kad santykios irgi, va, kas už to va, tokios lygų smagumo, pokštavimo, slypi, neretai baimė prisirišti prie kito žmogaus. Nes iš tikrųjų tai reiškia didelis skausmą netekus ir dėl to irgi kokie kyla sunkumai, kad atsiradus galimybė užmėgsti kažkus vat, artimus, meilės santykius, kas gali gazdinti greitų nusivylimų. Gali būti, kad nu, tokie žmonės naudos nuvertinimą arba tiesiog pririš kitus, neatsakydami tuo pačiu atgaliniu jausmu. Ir kartais tikrai gali susidaryti klaidingas įspūdis, kad vat, nu, ypač, kai mes vat, bendravom ir matom, koks tas žmogus smagus, žavus, sąmojingas, gali susidaryti klaidingas įspūdis, kad jis neturi kažkokų taip psichologinių sunkumų. Va, ir dažnai vat, nu, po tą šypseną tikrai gali slipėti gilus liūdesys ar nerimas ir kažkokia tai skaudi netektis gali netikėtai išprovokuoti didelės problemas. Taigi, tiek būtų apie tokias vat, tendencijas, bet kaip ir paminėjau, kad vis dėlto yra labai svarbus pirmoji eilė tą įvardinti, kad net jeigu vat, mes ir pastebim kažkokias panašias tendencijas žmogaus elgesyje, tai vis dėlto mes kalbam apie tai, kad tai vis tiek yra unikalus žmogus, pasižymintis savo išskirtinėmis savybėmis ir antro tokio pasaulio nėra.
Ačiū labai, galbūt jau gydytojas Rytis jam pavyko prisijungti. Kaip suprantu, dar technines problemas mes išsprendžiame. Tai tada bus klausimas Rugiliai. Retrospektyviai, jau žiūrint, kokie pirmieji ligos simptomai tau atsirado? Dabar tai pagalvojus, tai turbūt atsirado mokykloje, bet kai sakau mokykloje, tai nuo pirmos klasės iki dvyliktos tokie būdo, bent jau pirmieji, kurios aš pastebėjau, tai buvo tokios gilios depresijos, vis kartojasi ir kartojasi ir kartojasi ir tie nuotaikų svyravimai nebuvo iš geros į blogą, bet buvo iš blogos į blogesnę. Ir tų periodų kažkokių labai šviesių, tai arba jų aš nelabai atsimenu, arba jie labai trumpai, kaip sakyt, labai neilgai trukdavo. Tai gal čia va šitas toks dalykas, kuris visada būdavo nurašomas kaip paauglystė, melancholija, susipikau su drauge, tyčiojas mokykloje, visi šitie. Dar, šiaip, nežinau, kiek tai yra simptomas, bet kai buvau maža, atsimenu, buvau kokių 4-5, buvau baisiai susižavėjus mirtim. Man norėjau žinoti, kaip tai vyksta, kaip žmonės karėsi, žinojau viską, man pats procesas mane labai domino. Apskritai buvau labai brandi, bet nežinau, iš geros pusės ir to brandumo, kurį turėjau tada, neturiu dabar, bet kažkaip ir džiaugiuosi, kad neturiu. Tai nežinau, toks buvau keistas vaikas ir nežinau, iš kur atėjo šitas pas mane, bet va, tokie dalykai ateina į galvą, kaip paklausė manęs per pirmosius simptomus. O tada, kada supratai, kad jau reikia kreiptis į specialistus, kada atėjo to supratimas, kad čia vis dėlto yra kažkas negerai ir tai yra nepauglystė, apie kurią aplinkiniai kalba? Atėjo tik tai universitete praktiškai, kai baigiau mokyklą. Pirmas manijos epizodas, beje, man atsirado tik tai 12 klasiai ir aš tikrai nepagalvojau, kad čia kažkas blogai. Padariau baisų meno kūrinį, kuris man porą pirmų vietų parnešė, labai simdidžiavausi. Ir vis tiek tos depresijos grįždavo ir man viena mokytoja pasakė, išvažiuosi iš čia ir viskas susitvarkys. Ir tai buvo labai iš tikrųjų geras, kaip pasakyt, į dešimtuką pasakymas. Bet kai išvažiavau, labai daug kas susitvarkė, kai išvažiavau mokytis į Vilnių, labai daug kas susitvarkė, labai daug kas nukrito nuo pečių, bet kažkoks tai liko toks bagažas, kuris niekaip, kur aš einu, ten ir tas eina. Tokie tie vat epizodai, jie vis grįždavo kažkaip, vis dar kažkokias manijos pradėjo atsirasti ir aš nesupratau, kad man problema, kad aš pakeičiu aplinką, aš mokos dalyką, kuris man patinka, mano draugės yra nerealios, viskas yra puiku ir vat vis tiek kažkas su manim negerai yra. Bet va šį, kad jau neturėjau kažkokio tai atpirkimo ožio, kam kalties su jos. Nebuvo paauglystės, nebuvo kažkokių tai problemų mokykloje. Tai aš nusprendžiau, kad aš per mažai pakeičiau aplinką, užpildžiau Erasmusą, išvažiavau į Italiją. Ir čia buvo dargi, čia buvo rojus tiesiog. 5 mėnesiai, kol kas pats kečiausi mano gyvenime. Ir ten ir vis tiek atėjo tie epizodai ir aš tada pagalvojau, nu čia jau kažkas negerai. Ir kai grįžau, nuėjau pas psichologę, bet ne dėl šitų epizodų, o dėl to, kad panirau tokią gilę gana depresiją, kuri niekaip nesibaigė ir buvo ilgesnė negu mano įprastiniai tie epizodai, nes niekaip negalėjau prisitaikyti iš Italijos atgal į Lietuvą ir dėl to nuėjau, o tie epizodai, kurių niekaip negalėdavo atsikratyti, jie išplaukė iš nieko, tiesiog kalbėjomės apie kambariokę, iš tokių, vat, nežinau, tiesiog kalbėdavomas apie smulkmenas ir iš to išplaukė. Ir atsimenu, manęs paklausė, ar žinau, kas yra bipolinis sutrikimas. Aš žinojau, kas yra bipolinis sutrikimas, bet kažkaip niekad savo, nu, nebuvau linkus priskirti savo ligų. Ir tada man pasiūlė nueiti pas psichiatrą ir aš taip varau, jo, taip, jau bėgu. Bet kažkaip, nes aš labai prieš gydytojus buvau. Bet kažkaip pasikalbėjom dar, paverkėm, pasijokėm ir aš tada nuėjau ir po šiai dieną vaikštau pas tą patį gydytoją ir labai džiaugiuosi, kad nuėjau. Ačiū labai. Ar galbūt jau gydytojai pavyko pasijungti? Ne. Gerai, tai tada... Gerai, tai kol kas praleidžiame klausimus, kurie buvo skirti gydytojai ir bus dar vienas klausimas Rugiliai, tai
Psichologija šiek tiek jau minėjo, kas pasireiškia būtent šį sutrikimą turintiems žmonėm. Tai galbūt tau pavyko pastebėti, kokios situacijos ar būklės skatina simptomų pasireiškimą. Mano tie epizodai ateina savaime, jie tiesiog ateina ir man tiesiog reikia juos išlaukti. Tie pagrindiniai depresija mani. Šiaip yra, kas gali pagilinti labai epizodą, pabloginti depresiją, tai pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks momentas savęs nusivylimo kažkur, kad ir pats mažiausias, nežinau, darbe, bet ką bedarant, ir gali labai pagilinti depresiją. Kitas dalykas, kuris labai pagilina depresiją ir prailgina epizodą, bet jau mano grinai asmeninė, tai vitamino D trūkumas, kad kažkaip man sutapo. Aš turėjau tokių įdomių skaičių, turi būti ar 30-60 kažko tai ten, ar ne, tas vitamino D norma. Pas mane buvo 9,3, kitą kartą 8,2. Ir aš po antro kartą jau išmokau savo pamoką. Ir tokio epizodo gilaus susijusio su vitamino D trūkumu daugiau neturėjau. Šiaip tai yra, turiu nerimo problemų irgi šalia. Tai va, jos yra dažniau provokuojamos išorinių faktorių negu, sakykime, epizodai. Bet čia tokie irgi bendri gali būti uždaros patalpos, kitą kartą atvira patalpa, daug žmonių vienoje vietoje, paskui, kai iš vis žmonių nėra, gali būti labai transporto priemonės gazdina, ar pravažiuojančios, ar kai būnu viduj. Nesakau, kad visada, jeigu man nėra epizodo tuo metu, tai viskas gerai, bet jeigu yra epizodas, tai yra tikimybė, kad bus kažkokie tai panikos dalykai. Yra pora tokių trenktų dalykų, kurie gali nerimą išprovokuoti. Tai pavyzdžiui, jeigu mano nagai iškyla kuoti, tai man toksai kažkokia paranoja, nežinau kodėl, dėl tos spalvos iškios. Arba, sakykime, buvo periodas, kada mane gazdindavo kažkodėl pilno ekrano režimas. Žiūri serialą pilno ekrano režimu ir man nepatinka, nes nėra tarpelių ir man kažkodėl nefaina ir tada aš išjungiu, galiausiai išjungiu viską. O tokie tada persivalgau, nes jeigu jau daugiau nelenda, tai viskas, dabar jau aš numirsiu, bet čia jau man šakės. Tai tokie dalykai, nežinau, pastoliai už lango, sakykime, kalėjimas. Tai va tokie. Tai jeigu kas provokuoja, ką, tai labiausiai nerima, labiau nerima negu depresija. Tai iš tikrųjų labai įvairios ir netgi kartais priešingos tos situacijos, tai turbūt irgi žinote visiems, kad nu, tai iš esmės turbūt gali būti bet kas ir kad nėra tų tokių labai tradicinių dalykų ir kiekvienam yra ganėtinai individualiai. Taip, tai toliau, kadangi, kaip suprantu, dar turime techninių problemų su gydytoju, tai bus klausimas psichologijai Jevai. Tai apskritai, kokios yra bipolinio afektinio sutrikimo rūšis ar sunkumo lygi ir apskritai gal vertėtų irgi visiems paaiškinti, kasgi galiausiai tai yra ir kaip atrodo. Turbūt labai gydytojo dalies dabar reikia, kad jisai paaiškintų, kaip sakyti, visą tą bipolinio sutrikimo fenomenologiją. Jeigu kalbėt taip trumpai ir iš esmės, ne, kokie yra tie bipolinio sutrikimo tipai, nu, tai išskiriamas yra pirmas bipolinos, jeigu pagal DSM-5 žiūrėt, pirmas tipas, antras tipas, reiškia mišrus bipolinis sutrikimas, ciklotiminis sutrikimas ir sutrikimas išprovokuotas psichoaktyvių medžiagų bei dėl kitų medicininių būklių. Tai tokie yra pagrindiniai tipai. Ne? Tai dabar kuo ten skiriasi pirmas, antras tipas bipolinio sutrikimo, tai pirmo tipo atveju yra pilnas manijos epizodas, antro tipo atveju žmogus neišgyvena pilnai manijos, tai čia galbūt gydytos pakomentuos jau detaliau tos visus simptomus, ne? Va, išgyvenama yra hipomanija. Anksčiau buvo manyta, kad galbūt pirmo tipo sutrikimas yra sunkesnis negu antro, dabar yra teigiama, kad abu jie vienodai sudėtingi ir, kaip sakyt, kiekvienas su savo problemom, antro tipo sutrikimui labiau yra būtingi depresijos epizodai, tas pakilumas jisai būna retai, jisai būna labai nedidelis. Va, iš principo, jeigu taip žiūrėti irgi statistiškai, tai prie pirmo bipolinio tipo sutrikimo apie 30% žmonių funkcionavimo pablogėjimas būna, tas reiškia, kad, kaip sakyt, kasdieniam gyvenime galbūt dėl šitos lygos keičiasi jų ir akademiniai pasirinkimai, ir profesiniai pasirinkimai, bet, nu, 2/3 žmonių, kaip sakyt, tas gyvenimas nepasikeičia dėl to, kad jie patiria tuos epizodus nuotaikų sviravimų.
Dabar, jeigu kalbėti apie psichoaktyves medžiagas, tai taip, yra tam tikros medžiagos, kurios gali išprovokuoti nuotaikų svyravimus sutrikimus. Tai aišku, yra stimulantai, kokainas, amfetaminas ir čia vat, nu, gydytojams irgi tampa užduotis, kaip sakyti, diferencijuoti, ar šitie nuotaikos sutrikimai yra dėl stimulantų išprovokuoti, ar tai yra ligos požymiai. Taip pat gali steroidai išprovokuoti, ypač dexametazonas, jisai, kaip sakyti, irgi turi didelį įtaką nuotaikų svyravimui. Tam tikri haliucinogenai, anestetikas, fenciklidinas ir ritalinas, vaistas naudojamas dėmesio sutrikimams gydyti. Tai ta prasme, kad tam tikros reiškia medžiagos, jos gali irgi sukelti nuotaikų svyravimo sutrikimus. Kalbant apie medicinės būklės, taip yra irgi ir išsėtinė sklerozė, ir insultas, infarktas, smegenų traumas, irgi tai yra būsenų būklės, kurios gali provokuoti nuotaikų svyravimus. Dar kas yra pasakytina, kad aišku, sakyti, jeigu nuotaikų svyravimai, depresija, manija eina su psichozės simptomais, tai būklė bus sudėtingesnė. Reiškia, yra taip pat ir šizoafektinio sutrikimo diagnozė, kuri reiškia, kad paraleliai žmogus patiria ir nuotaikų svyravimo sutrikimus, ir plius reiškia, jis išgyvena psichozinio registro sutrikimą. Tai va, tai ta prasme, kad galbūt ne pati diagnozė nenusprendžia, kiek bus ta liga sunki, kiek reiškia tos ligos poveikis kasdieniam žmogaus gyvenimui. O koks bus ligos poveikis kasdieniam žmogaus gyvenimui, labai priklauso nuo, kaip sakyt, kelių veiksnių, tai yra nuo paties žmogaus pastangų valdyti ligą ir jos simptomus, nuo bendradarbiavimo su gydytoju, gydymo, kaip sakyt, paskirto efektyvumo, aplinkos palaikančios, tai kad visi šitie, kaip sakyt, veiksniai jie yra svarbus tam, kad ta liga būtų suvaldyta. Va, ir aišku, kad kuo, kaip sakyti, sutrikimo įtaka kasdieniam funkcionavimui yra blogesnė, tuo, kaip sakyti, ta liga ir jos eiga bus sudėtingesnė. Ir dar irgi kol kas gydytojo vis dar, kaip suprantu, neturime. Ir iš tiesų mes norėjom užduoti dabar tą klausimą tiek psichologui, tiek gydytojui, tai kaip yra gydomas bipolinis sutrikimas. Tai gydytojo mes, aišku, labiau apie medikamentinius būdus norėtume paklausti, bet jūsų, Jeva, norėtume paklausti apie gal daugiau nemedikamentinius būdus, kurie galėtų palengvinti būklę ir yra taikomi gydymui. Taip, tai jeigu kalbėti apie gydymą, tai čia svarbu būtų paminėti, kad pagal Pasaulio sveikatos organizacijos sprendimus yra 5 pagrindinės intervencijų rūšis, skirtos bet kokiems psichikos sveikatos sutrikimams gydyti. Tai yra medikamentinis gydymas, yra psichologinė pagalba, yra psichosocialinė reabilitacija, profesinė reabilitacija ir apsaugotas būstas. Kuo yra ligos eiga sudėtingesnė, kuo jinai labiau trikdo kasdienį žmogaus funkcionavimą, tuo, kaip sakyti, yra svarbesnė visų šitų 5 priemonių kombinacija. Kai situacija yra paprastesnė, tai galbūt užtenka 2 priemonių. Tai yra medikamentinio gydymo ir psichologinio gydymo, arba vien tik medikamentinio gydymo, arba vien tik psichologinio gydymo. Tai va, tai žodžiu, čia jau, kaip sakyti, individualių atvejų yra žiūrima, kaip liga veikia žmogaus gyvenimą, kaip jisai su ją tvarkosi ir, kaip sakyti, kokios tos intervencijos bus reikalingos. Tai dabar, aišku, daugiau turbūt būtų apie tą vat, psichologinę pagalbą, ne, kas čia galėtų būti taikytina, tai kai yra dirbama su asmenimis, kurie turi bipolinį efektinį sutrikimą, tai be jokios abejonės pirmoje eilėje, kaip sakyti, akcentas yra simptomų valdymą. Ir, kaip sakyti, simptomų valdymas, jisai padedama žmogui, kaip sakyti, tuos simptomus valdyti pirmoje eilėje, nuteikiant va, tą švietimą, psichoedukaciją, ne, kas tai yra per liga, kas jie sukelia, kokia eiga, kokios prognozijos, kaip žmogus gali pats savo padėti, ne, kokios yra apskritai pagalbos galimybės, kokios ten kritinės situacijos galbūt gali būti su šita liga susijusios. Va, kitas dalykas, ką čia, kaip sakyti, psichologai daro, tai padėti žmogui valdyti atkryčius, būtent, kaip sakyti, ir pakilumo epizodus, ir depresijos epizodus, tam, kad tas atkryčių valdymas būtų įmanomas ir kad jisai būtų sėkmingesnis, tai pirmoji, kaip sakyti, irgi bandoma aiškintis ir tikrai kiekvieno individualiu atveju tai gali būti pakankamai skirtingi dalykai.
Va, kas provokuoja ligos atlikčius? Kas tai yra, kaip sakyti, per veiksniai, ne? Emociniai, mintiniai, aplinkos veiksniai, santykių veiksniai, nes, nu, vat, kaip ir kolegė minėjo, ne, kad tai gali būti labai didžiulė įvairovė tų veiksnių, kurie provokuoja tuos epizodus. Ir čia, vat, kaip sakyt, bandoma tuo individualiu atveju išsiaiškinti, kas tai yra per veiksniai. Taip pat, kas yra būdinga, kad žmonės visai mielai patiria tas lengvas pakilumo būsenas, bet kenčia nuo depresijų. Ne? Tačiau, vat, kur yra svarbu dėti akcentą, kad kuo tu labiau leidėsi pakilumo būseną, tuo labiau tikėtina, kad, kaip sakyti, paskui seks depresija. Ne? Ir kuo ta pakilumo būsena yra stipresnė ir intensyvesnė, tuo ta depresija tikėtina, kad bus paskui gilesnė. Tai vat, bandant motivuoti žmogų valdyti savo būsenas, stabilizuoti savijautą, čia vat, svarbus yra tas elementas, ne, padėti suvokti, kuo yra, kaip sakyti, nu, pakilumo būsena pavojinga. Ne? Nes jis šiaip yra smagi jaustis grandiozišku, gražiu, vertingu, mylimu, galinčiu, nu, tai yra malonu. Ir atsisakyti tokios būsenos paprastai niekas nenori. Ir dėl to neretai žmonės, kurie turi nuotaikos svyravimo sutrikimų, jie iš tikrųjų meta medikamentinį gydymą, dėl to, kad reiškia, depresijų valdymas vyksta visą laiką manijos atsisakymo sąskaita ir nebūtinai to noris. Kitas dalykas yra susijęs su suicido prevencija. Žmonės, kurie turi išreikštus nuotaikų svyravimus, iš tikrųjų turi žymiai didesnį polinkį į savižudiškas mintis ir impulsus. Ir čia, vat, kas būtų svarbu pasakyti, na, kad tarkim, žmonės, kurie kenčia nuo pirmojo to vat, bipolinio sutrikimo tipo, netgi 15 kartų dažniau negu populiacija ketina žudytis. Ir jeigu kalbėt apskritai apie bendrai įvykdytas savižudybės, tai netgi ketvirtadalis įvykdytų savižudybių yra būtent atliktos žmonių, kurie kentėjo nuo nuotaikos svyravimų. Jeigu kalbėt apie antro bipolinio tipo sutrikimą, tai čia yra apie trečdalis žmonių mėginę žudytis. Ir, kaip sakytas, bandymų mirtingumas, jisai yra pakankamai nemažas. Tai žodžiu, kad suicidiškumas yra tikrai problema, kai mes dirbame su žmonėmis turinčiais nuotaikų svyravimų. Ir ta suicido prevencija, tai būtent vėlgi pagalba žmogui valdyti savo tas mintis, o ne ir impulsus, yra svarbi psichologinio darbo ir psichologinės pagalbos dalis. Na ir žinoma, kaip sakyti, psichoterapinė pagalba palaikomoji arba atskleidžiančioji, jinai irgi yra svarbi gydymo proceso dalis, nes jinai padeda vėl pertripti neišgėdėtas netektis, su kuriuom žmogus yra susidūręs gyvenime, dėl kurių, kaip sakyti, kyla kažkokių tai skausmingų išgyvenimų ir patyrimų ir, kaip sakyti, irgi galimybė yra valdyti geriau savo nerimą ir išmokti mylėti be baimės, kad nubūsi paliktas. Tai ta prasme, kad palaikomojo terapijoje yra daug irgi temų, kur, kaip sakyti, yra padedama žmogui geriau suprasti save, savo emocijas, savo impulsus, savo nuotaiką, savo santykius, tam, kad taptų savo gyvenimo šeimininku, ne kad liga jį valdytų, kad jisai galėtų valdyti ligą ir savo gyvenimą. Ačiū labai ir dar sprendžiame technines problemas, tikimės, kad greitai pavyks. Ir tada dar klausimai bus Rugiliai. Tai su kokiamis neigiamomis stigmomis teko susidurti būtent dėl šio sutrikimo turėjimo? Tai pirmiausia, turbūt žinomas tik, kad psichologinės lygos neegzariu kiekvieną mielą dieną iš visų pusių, bet kažkaip jau nei stebina, nei veikia, bet tada man labai patinka tau vitamino trūksta. Vitaminų tau trūksta. Pagerko nors biškutį ir viskas bus okei. Mano asmeninis mėgstamiausias yra susirask berną ir išsispręs visos tavo emocinės problemos. Šitą girdžiu dažniausiai iš, sakym, mamos. Ne, šitas labai yra toks. Jo. Tada būna, ai, nuotikų kaita, ai, tai čia ir man, tai čia viskas yra, čia siemkos, dieve, visiems čia toks yra. Ir čia toks ateina iš draugų, kuriem bandai paaiškinti, kas yra bipolinis sutrikimas, kai tavęs paklausė.
Nes aš anksčiau, aš nežinau, kaip trumpai paaiškinti, kas tai yra. Ir pasakai nuotaikų kaita ir viskas, kaip pasakyt, žemyn kalnų ir tada jau tu iš vis nešneki tiesiog. Bent jau, nu, su manim taip. Tada susidūriau su tokiu, kad pavyzdžiui, suicidinės mintys ar kažkokie tai impulsai, tai čia dėmesio stoka pasirodo. Ir susidūriau ne tik aš, turiu ir, sakykime, pažįstamų, kurie su panašiom problemu yra susidūrę ir tas pats atsakymas visiems dėmesio stoka. Ir dar pavyzdžiui yra toks, kad jeigu tu darbe, tai reiškia lygos nėra. Jinai jai pietų pertrauką, va tu baigi darbą ir tada jinai pas tave sugrįžta. Tai su šito susidūriau vieną vienintelį kartą, toks buvo prabėgimas, bet vis dėlto susidūriau, kad nu, kol tu dirbi, tu negalėjai sirgti. Tai čia toks įdomesnis buvo. Tai va, šitie tokie pagrindiniai, su kuriais aš susidūriau. Aš manau, yra ir daugiau, bet čia šitie, kurie supa mane, sakykime. O va, kalbant apie visas tas stigmas, ar yra sunku ar baisu kalbėti apie sutrikimą ar galbūt kartai žmonėm paaiškinti, kad na, nėra taip, kaip tu galvoji, o iš tikrųjų tai yra sutrikimas ir jis yra visada? Pirmus metus po diagnozės, tai buvo katastrofa visiška, buvo eksperimentavimai su vaistais, buvo bandymas rasti tuos gydymus ir panašiai, tai buvo labai gėda. Labai išlikštų buvo, toks atrodo nori savo odą kažkaip nusimti, kad nenoriu. Ir tada labai baisu išnekėti buvo ir atsimenu toks sėdėjimas ir galvojimas, ką aš jam tokio pasakiau tam psichiatrui, kad jis man įpaišė šitą sutrikimą. Ir tada taip varai per mintis viską, ką pasakėjai, ko gal reikėjo nesakyti, ar reikėjo kitaip pasakyti. Tokie vos nesemantinės problemos jau prasideda. Tai reikėjo perėti tokius susitaikymo etapus. Vos ne, 5. O dabar kažkaip neturiu problemų visai. Ir tie komentarai kažkokie, ar tie stereotipai, tai nelabai tiesą pasakė, anksčiau veikdavo, dabar ne. Aš negalvau, kad gali tai būt, kad ateis toks metas, kada kitų kritika manęs visiškai, kaip sakyti, neveiks neigiamai. Tai yra labai faina. Yra kelios temos, kuriomis sunku kalbėti. Tai atkritimai, pavyzdžiui, kad kartais atrodo, tu savim labai didžiuojas ir save labai palaikai ir viskas gerai, bet kartais labai gėda ir nenori sakyti niekam, nesakys, a, ir vėl šita, čia tiek dirbom su jie, tiek ten tą, na, ir jinai vėl atkrito. Tada yra, pavyzdžiui, suicidas, ne, mintys, bandymai, impulsai kažkokie, savęžalojimas. Čia yra temos, apie kurias aš neku tik su savo gydytojais. Sunku apie tai išnekėti, bendrai, bet galėčiau, tiesiog, sakykime, čia yra vienintelės temos, kur kitų komentarai gali neigiamai paveikti situaciją. Ir galbūt čia ateina iš tokio nesupratimo iš aplinkinio, kad ir artimiausių draugų, kad toks, aišku, viskas su to gerai, jeigu žmonės, sakykime, užaugę šeimoje, kur jokio smurto nebuvo, mylimi, ne, visa kita. Tiesiog, gal jie neturi kažkokių sąlygų, neturi sąlygų savęs įmesti į tavo batus, va, tokiu klausimu. Tai su to yra viskas gerai, tiesiog, kad jeigu nesi patyręs, galbūt ir nesupranti, bet tada nereikia nieko sakyti atgal. Tada jau tiesiog išklausyk ir tiliek. Va, čia aš taip galvoju, nes aš esu išgirdus labai įdomių komentarų, net ir iš artimiausių draugų, ir man kažkaip sienos tik užsidaro. Ir mes daugiau patį nešnekam. Tai, va, šiaip bendrai nesugu kalbėti, man labai patinka, netgi nežinau, bet yra pora temų, kur taip aš atsargiai. Ačiū. Ir dabar turime irgi klausimą iš žiūrovų. Tai klausimas yra, Rugiliai, kokių gerų dalykų tave išmokė bipolinis afektinis sutrikimas, galbūt paskatino atidžiau stebėti ar rūpinti savimi. Ačiū už drąsą pasidalinti ir padėti kitiems. Jei. Ačiū už klausimą. Taip, paskatino labai rūpintis savimi. Aš visada buvau tik už kitus, aš paskui, o dabar kažkitas dėmesys savo ir man labai patinka tas mano dėmesys savo. Pradėjau medituot, visokas meditacijos išbandžiau labai daug jų ir labai džiaugiuosi, kad pakliuvo. Na, aišku, reikėjo pakliuvo, kaip pasakyti. Aš tokia, kur pasimokau tada jau, kai labai dugne atsiduriu, tai, sakykime, tie geri dalykai išplaukia iš tokių įvykių.
Bet pradėjau labai domėtis ir pačiu bipoliniu, nes anksčiau buvau nusipjovus, kad gerai turiu ir kas. Nes aš vis dar randu kažką naujo. Man diagnozuotas buvo labai neseniai, prieš 2 metus, truputį daugiau gal. Bet aš vis dar randu naujų dalykų, vis dar patiriu naujų dalykų, tai paskatino domėtis. Ir paskatino visokių tai mindfulness, jeigu žinot, kas čia tokio pratimo daryti nerimui. Sakykime, privertė mane šitos sutrikimas. Tiesiog priėmė prie sienos, man pasakė, viskas, ne, tokiau neturi ką daryti. Kas čia dar? Gal, nežinau, empatiškesnė pasidariau, sakykime, kai kuriuose situacijose irgi gali būti su savęžalojimu, tas pats su savižudybė ir panašiai, su depresijom. Kad toks gal gilesnis empatiškumas, atidumas gal ir kitiems žmonėms. Gal pastebiu, tikiuosi, kad pastebiu kažką anksčiau, galbūt. Aš tik noriu galvoti. Tai va, čia tokie, gal nėra labai ilgas sąrašas tų gerų dalykų, bet jie yra labai, labai dideli. Labai. Ačiū labai. Taip pat už dalyvių dar irgi turim klausimą psichologijai, tai kuo skiriasi nuotaikų svyravimai nuo bipolinio sutrikimo, nes kaip ir va Rugilė minėjo, kad kartais tiesiog pasakai žmonėms suprantama kalba, kad va čia man kaip ir nuotaikų svyravimai, tai ai, nu čia ir man, tai o kaip atskirti tuos dalykus? Tai labai paprastai, mes kaip išnekam, kad nuotaikų svyravimas, jisai nu, svarbu, kad būtų matomas kaip kontinuumas, vieno to kontinuumo gale yra, kaip sakyt, svyravimai, kurie reiškia, nesukelia kažkokių tai didelių problemų žmogaus gyvenime, ne, tokiam va, sveikam, neuroziniam lygmenį tie svyravimai vyksta. Ir kitam gale jau mes kalbam apie labai sudėtingus svyravimus, ne, kaip sakyti, iki psichozių galbūt nueinančius. Tai ta prasme, kad kai mes kalbame, ar žmogaus tie vat, patiriami nuotaikos, energijos, aktyvumo lygios svyravimai, jie yra normos būsenos, ar jie jau yra kliniškai reikšmingi. Tai yra tiesiogiai susiję su tuo, kaip veikia jo kasdienį funkcionavimą. Tai jeigu dėl nuotaikos svyravimo ne, ir to vat, aktyvumo lygio svyravimo, žmogus patiria trikdžius dirbti, bendrauti, mokytis, kažkaip tai patirti gyvenimo kokybę, tai tada, kaip sakyt, mes kalbam apie tai, kad čia yra liga, čia yra sutrikimas. Ne? Bet jeigu, kaip sakyti, tie svyravimai nėra tiek intensyviai išreikšti, tai mes tada kalbam, kad, nu, kita prasme, tai yra tokia tendencija, tai yra galbūt vat, daugiau kaip charakterio kokia savybė, ne, ir tarkime, DSM-5 irgi yra ciklotimijos diagnozė, kuri reiškia, kad tie patiriami intensyvus nuotaikų svyravimai, jie, kaip sakyt, neperauga į depresiją arba į hipomaniją ar maniją. Va, bet jie yra būdingi žmogui, ne? Ir to kasdienio funkcionavimo taip stipriai netrikdo, bet žmogus jaučia, kad nu, dėl to kartais galbūt patiria sunkumų. Tai pagrindinis yra dalykas, tai kaip tai veikia mano gyvenimą. Ir jeigu tas mano gyvenimą kažkaip tai blogina jo kokybę, mes galim kalbėti apie tai, iš esmės blogina, ne? Mes galim kalbėti apie tai, kad čia jau yra sutrikimas. Aišku, kaip sakyti, kreipiantis pas gydytojo psichiatrą, jis jau tada tiksliai pagal diagnostikos priemonės įvertins, kokio lygio tai yra svyravimas ir, kaip sakyti, kokį išreikštumą tą maniją ar tą depresiją. Čia jau patikslins visą tai. Bet pagrindinis simptomas tai yra, jeigu aš jaučiu, kad aš nebegaliu su tuo gyventi. Man yra per daug sunku. Ir dar vienas klausimas buvo irgi žiūrovų susijusiu su nuotaikų svyravimais, tai ar jie būdingi lyginant tik manijos ir depresijos epizodus, ar ir dienos, jeigu jie būdinga dažna nuotaikų kaita ir emocinis nestabilumas? Čia klausimas kam? Tai jums, Jeva. Gerai, taip, tai reiškia, yra ir tie mišrus epizodai, kur eina kalba apie labai dažną kaitą, arba, vat, kaip ir šnekama, ne, tiesiog dienos eigoje žmogus patiria, net nebūtinai ten manijos ar depresijos būsenas, ne, bet patiria dirglumą, tai gali reikštis ir pykčių, ir jo, sakyti, nevaldymo, tai
formos yra labai įvairios. Gaila iš tikrųjų, kad va, gydytojas negali prisijungti ir kažkaip tai detaliau tą pristatyti, nes čia jau jo yra kompetencija, bet raiška, kaip reiškiasi šitie dalykai, tikrai yra labai įvairi. Ir man irgi tenka susitikti su žmonių, kuriem, su žmonėmis, klientais, kuriems yra diagnozuotas bipolinis sutrikimas ir sako, kodėl man bipolinis? Sako, pas mane nėra tokių išreikštų nuotaikų, ta prasme, man nebūna depresijų, man nebūna manijų. O man yra diagnozuotas bipolinis sutrikimas. Tai vat, nu, čia ir yra ta situacija, kur, kaip sakyti, reiškia, yra tiesiog labai mišru viskas. Ačiū. Klausimas Rugiliai iš žiūrovų. Ar esi lankiusi psichoterapiją? Jei ne, kodėl? Jei taip, pas kokios krypties psichoterapeutą lankysi ir ką tau tai duoda? Lankiausi pas daugą, pas psichologus, psichoterapeutus, psichiatrus. Pats pirmas specialistas, pas kurį apsilankiau, kai man buvo 16, buvo psichiatrė ir turėjau labai prastą patirtį su ją ir nusprendžiau daugiau gyvenime tenai nesilankyti. Ir dėl to nusprendžiau eiti pas specialistus, kurie negali tau diagnozės išrašyti. Va taip, čia buvo mano planas. Ir man puikiai sekėsi cėlus, kiek, 3-4 metus. Tai tiesiog eidavau pas psichologus, psichoterapeutus, tiesiog šnekėdavau. Nepamenu, kad būtų kažkokios tai labai kažkokios kryptis, tiesiog šnekėdavau apie tai, kas man ateidavo į galvą. Nežinau, kaip tai vadinasi šitą terapiją. Aš ją vadinu paprastą terapiją. Bet tie specialistai būdavo ir geštautinės visokios ten psichoterapijos ir panašiai. Bet aš tiesiog ėjau tą, kur šnekė ir viskas. Turėjau pradėti dabar. Kaip jinai vadinasi, akių judesių terapija, bet jinai online būdu nepavyksta, tai aš be terapijos. Tai va, lankiausi pas daug ką, labai turėjau fainų specialistų, bet tiesiog bio laukai nesustabdavo ir kažkaip atrodo ne tas ir aš vis perėdavau ir kažkaip galiausiai atsidūriau pas tuos, pas kurios norėjau atsidurti, bet čia jau keturių metų bandymai psichologo, tai nemažai. Ką man tai davė? Kažkaip man, nežinau, net tie, sakykime, specialistai, pas kuriuos aš nepasilikau, aš išsinešiau, sakykime, mažiau traumų, net nežinau, kaip pasakyti. Sakykime, turėdavau mane labai daug kas iš mokyklos persikioja. Ir vienas dalykas, kurį sutvarkiam galbūt, tai buvo kažkiek mokykla, kad man palengvėdavo išėjus, tiesiog išsikalbėdavau ir kažkaip su laiku pradėjau pastebėti, kad kai kurie dalykai lengvėja. Tai nebuvo epizodai, ta prasme, bipolinio, bet tiesiog kažkokie tai dar, kurie maišėsi, grįždavo iš, sakykime, mokyklos laikų. Tai va tada. Ir aš labai vertinu kiekvieną, pas kurį buvau, kiekvienas davė kažko, tai iš kiekvieno išėjau vis kitokia. Vis kažkokia lengvesnė ir net nežinau. Tai va, bet visokių patirčių buvo. Ačiū, dabar klausimas psichologijai. Kaip dirbate su simptomais? Ar ieškote jų ištakų, prasmių, ar tai vėlgi priklauso nuo kiekvieno individualaus atvejo? Dėkui už atsakymą. Tai žinoma, kaip sakyt, simptomas, jisai nu, turi savo kontekstą, kuriame jisai formuojasi, atsiranda, iškyla, pradingsta. Ir kai mes šnekam apie tų simptomų valdymą, tai, kaip sakyti, be jokios abejonės kartu su klientu yra gilinamasi, reiškia, nu, apie vat, nu, visą tą simptomų kontekstą tam, kad kažkaip tai geriau suprasti, kaip jis atsiranda, kas jį veikia, kas jį slopina, kas jį provokuoja ir kaip jį valdyti. Ačiū. Ir dabar irgi klausimas iš dalyvių klausimų, kurie buvo dar anketose pateikti, kas irgi man pasirodė ganėtinai aktualu kalbėti, nes visada kalbama apie tą žmogų, kuris turi sutrikimą, bet iš tikrųjų labai svarbu kalbėti ir apie artimuosius. Tai ar yra Lietuvoje šiuo metu kažkokia šeimos nariams teikiama nemokama pagalba, kaip jiems tiesiog elgtis, kai turi šeimoje galbūt to, nu, šiuo sutrikimo turinti žmogų. Tai čia turbūt klausimas būtų psichologinė, žinau, nebent ir Rugilė,
ką nors žino ir galėtų iš savo patirties pasidalinti. Aš paprastai pasakau, įspėjau savo, sakykime, žmonės, kurie pastoja aplink mane būna, mano draugės ir panašiai, aš paprastai įspėjau kažkaip iš anksto tokius, kaip pasakyti, paprasti dalykai, kad jeigu man labai kokia tai ten depresija gili, tai netisok, netikėkit nieko, ką sakau, nes aš labai mėgstu būti pikta, staiga pasidarau ekspertė, visus stumu va šitaip va ir, nu, žinau, kad yra nemalonu ir, kaip sakyti, būnu našta, manau, šiek tiek irgi, tai aš įspėjau iš karto, kad čia ne aš šneku, čia mano chemija šneka, kad netikėtų nieko, ką sakau ir panašiai, kad tokių vat duodu, nežinau, kažkokių nukreipiu kažkurio keliu vis tiek, gal ir labai paprastų dalykų, bet aš tiesiog noriu palengvinti jiems gyvenimą su manim, nes žinau, kad ne visada būna lengva. Tai jeigu pakomentuoti dėl pagalbos galimybių, tai be jokios abejonės nemokama pagalba, jinai galbūt nėra specializuota, bet ją visą laiką artimieji gali gauti psichikos sveikatos priežiūros centruose, pas ten dirbančius psichologus, taip pat yra krizių intervencijos centras, kuris, kaip sakyti, irgi teikia nemokamą pagalbą, tai tokios pagalbos galimybių yra. Va, o aišku, kalbant apie artimuosius, tai pirmoji laikas yra svarbu, lygiai taip pat, kaip ir sergančiam yra svarbu suprasti lygą, taip ir artimiesiams yra labai svarbu suprasti, kas tai yra per lyga, dėl ko jis atsiranda, kas ją provokuoja, kas padeda ją valdyti, nes kuo, kaip sakyt, bus daugiau aiškumo, tuo bus tada irgi nu, tokio konstruktyvesnio bendradarbiavimo, tai yra kliento, jo artimos palaikančios ir specialistų padedančių. Va, nes kartais, va, kaip ir Rukilė minėjo, ne, žmonės turi kažkokias taip laidingas nuostatas apie tai, kodėl žmonės nori žudytis, ne, kodėl, kaip sakyti, jie išgyvena depresinės būsenas, kodėl jie išgyvena nerimą, va, ir turi visokių savo nuomonių ir savo ekspertinių patarimų, kurie nebūtinai iš to situacijų yra tinkami ir adekvatus, tai va, tas toks tai artimųjų irgi aktyvus dalyvavimas, švietimasis ir patiems ieškojamas pagalbos, nes tikrai gali kilti ir nerimo, daug ir liūdėsio su tuo, kad šeimos narys serga, tai kuo, kaip sakyti, artimieji irgi geriau tvarkosi su šitais jausmais, tuo jie yra labiau pajėgus padėti sergačiam. Ačiū. Klausimas Rugiliai. Ar galėtum pateikti konkrečių pavyzdžių situacijų, norint geriau suprasti skirtumą tarp manijos ir pakilios nuotaikos? Gali gal pakartot klausimą, žiauriai užstrigai. Gerai, tai klausimas yra, ar koks galėtų... Koks labai užstrigo? Pakartot klausimą. Taip, ar galėtum pateikti konkrečių pavyzdžių situacijų, norint geriau suprasti skirtumų tarp manijos ir pakilios nuotaikos? Bent jau mano atveju, tai aš kažkaip vis tiek savegi kažkiek pažįsti. Ir aš jausdavau, kad, pavyzdžiui, jeigu klausimas grinai apie gerą nuotaiką ir maniją, tai aš visada jausdavausi, man tas linksmumas nenatūralus kažkoks atrodydavo visada. Kad jausdavau, kad nu, ne, kažkas ne taip. Arba, pavyzdžiui, labai išvargindavo mane tas linksmumas, pinigų taškimas kairiai dešinę, kad atrodo fainai ir tada kažkaip sustoji ir va šitai va. Ir kažkaip tos depresijos ateinančios iš karto manijos, man visada ateidavo depresija iš manijos, iš karto ateidavo šitai va. Tai aš taip ir žinodavau, kad, nu, negrai. Ne, čia net ta nuotika, kurią aš norėčiau turėti. Kad aš nesimėgavau maniją anksčiau. Ir kai pradėjau gert vaistus, tai manija iš vis, jinai man buvo tie epizodai mano depresiniai, apie kurios pasakau, pavyzdžiui, universitete dar prieš diagnozę. Tai man rudenį ir pavasarį visada panašiu metu depresinis vienas epizodas būdavo kartu su manija, tai aš to pačiu metu būdavo ir labai viršu ir labai apačioje. Tai tikrai nesmėgavau šitą būseną ir gal ir dėl to
tokia nenatūraliai atrodydavo. O paskui, kai pradėjau gerti vaistus, tai kaip ir atsiskyrė, bet man labai ją numušė ir aš tiesiog tokius, tie mano manijos epizodai, jie tokie tiesiog geros nuotaikos savaitėlė, kurią aš galiu kažkaip nukreipti, kur man reikia. Tai man blogėjo iki vaistų tos manijos, bet aš galbūt nepasiekiau to blogo, kuris, sakykim, galėtų būti. Kaip, pavyzdžiui, būna kitiems žmonėms, kad ten stiklinės sienas skraido, ar ten, nežinau, plaukus nusikerpi plikai. Nu, tokie dalykai aš jau kaip ir neturėjau. Turėjau vieną, kuris atsitiko iš niekur, visiškai nelaiku, dieve, kada rūkpjūti šį, kad tiesiog buvo 2 dienos, ko man niekad taip trumpai nebūdavo, 2 dienos juodai pakilios nuotaikos ir kažkokio tai noro tiesiog pribaigti save su veikla. Ir man taip patiko, mane taip vežė. Ir aš girdėjau, kaip pasakyt, girdėjau balsus jo, ir kaip ir mano, bet kaip ir ne mano. Ir man juodai patiko, kad jis ten buvo. Kažkaip aš nieko blogo nepadariau, nieko neatsitiko, bet va toks, vat, nežinau, aš nežinau, už kur jis atėjo, jisai daugiau nepasikartojo ir jisai atėjo nelaiku. Tai aš dar ir pati tokių yra dalykų, kurių dar nežinau apie save. Ir man atrodo labai normalu, galvo, o, tie dieve, kai man diagnozė, tai šiuk, man balsai galvoja. Kitigi stiklinės sienomė, to dieve, no big deal. Ir tada nuėjau pas psichiatrį, kad taip tarp kitko pasakiau, kad, na, čia jau buvo. Ir taip žiūri ir sako, čia kiek laiko truko, nu ir tada išsikalbėjom, pasirodo, čia negerai irgi. Tai va, vėl, aš kažko nežinojau. Tai nežinau, ar atsakiau klausimą, bet aš nežinau, aš pavyzdžiui jaučiu, kad tai nėra natūralu. Nu, tai nėra natūralus džiaugsmas. Man tiesiog žinau atsakymas. Taip, ačiū. Ir dabar dar vienas klausimas, galbūt galėtume net ir susijęs. Tai Rugilė, jis yra iš patirties, psichologijai, iš irgi galbūt profesinės patirties. Kiek laiko maždaug trunka epizodai? Nes dabar minėjai, kad turėjo tokį labai trumpą ir kad tai yra ganėtinai neįprastai, tai kiek vidutiniškai galbūt trunka tie epizodai, tiek depresijos epizodas, tiek manijos, ar skiriasi, ar vienas daugiau, kitas mažiau kaip tau. Ir tada psichologijai toliau, kaip yra, nežinau, dažniausiai pacientų. Tai, sakykime, man iš patirties, tai prieš diagnozę, tai būdavo tasai miksuotas, kaip aš jį vadinu, manija ir depresija, tai trukdavo maždaug savaitę. Ir paskui depresinį jau jie trukdavo kelias savaitės, tai bangom. Ir visą laiką depresinį. Po vaistų, kai atsiskyrė, tada, sakykime, 4-5 dienos ir tada depresinis visada maždaug apie 4 savaitės trunka. Tai čia toks pagrindinis, kaip pasakyti, dalykas, 4 savaitės blogos, 2 geros, 4 blogos. Tai plus minus. Bet jeigu, pavyzdžiui, būna kažkoks labai didelis faktorius, kuris pagilina depresiją, kaip aš kad sakiau, savęs nusivylimas, panašiai, arba kai grįžau vat, iš Italijos, negalėjau niekaip persiorientuoti, arba buvo, kai nutraukiau antidepresantus ir man suveikė viskas, kas galėjo blogo suveikti, tai truko 3 mėnesius. Tai, jo. Ir tas vamanijos, tas, kur truko 2 dienas ir kur net nesupratau, kas ten buvo. Tai, bet šiaip mėnuo 2 savaitės, kalneliai tokie. Tai kalbant apie epizodų trukmę, jinai gali būti labai įvairytam, kad diagnozuotų psichiatras manija, tai jinai turi tęstis bent jau savaitę, bet jie tokie labai ryškus energijos, nuotaikų ir aktyvumo lygio pakilimai. Ir vat, ką minėjo Rugilė, kad nusėdus manijai, kaip sakyt, neišvengiamai prasideda depresinis epizodas, priklausomai nuo tos, ar jis yra valdomas medikamentiškai ar ne, jis gali būti lengvesnis ar sunkesnis,
Ir tai gali būti kelios savaitės, ir tai gali būti keli mėnesiai, ir tai gali būti pusę metų. Ta prasme, iš tikrųjų, kaip sakyti, trukmė yra labai labai individuali, priklauso nuo daugybės veiksnių, nes čia kaip veikia vėlgi, kaip ir bet kokiam kitam psichikos sveikatos negalavime, ne vien biologiniai faktoriai, taip pat čia veikia ir socialiniai, ir psichologiniai faktoriai, ir jeigu paraleliai gyvenime yra kažkokios tai krizės, traumos, skyrybos, netektis, tas gali komplikuoti epizodą, jeigu tai yra, kaip sakyti, reiškia, ramesnis gyvenimo periodas, stabilesnis, galbūt iš to depresijos ir greičiau galima bus išeiti. Tai va, tai, nu, ta prasme, daug veiksnių veikia, kurie nulemia, kokios trukmės tas bus epizodas. Bet man paprastai trunka gerokai trumpiau negu depresija. Ačiū. Ir vėlgi bus klausimas gal labiau Jevai. Ar bipolinio sutrikimo diagnozės reikia bijoti, ar šios lygos diagnozė apriboja kasdienį gyvenimą, kaip darbo gavimą, ar galimybę išsilaikyti teisės? Tai galbūt ir Rugilė žinos šiek tiek iš savo patirties. Rugilė, dabar. Galiu aš. Iš patirties, kad apriboja kažkokią tai fizinį aktyvumą, tai 100%. Jeigu depresija, tai jaučiasi visur, jaučiasi per kojas, per raumenis, kažkaip negali judėti, sustingsti vienoje vietoje ir aš labai lėta pasidarau ir darbe, pavyzdžiui, irgi, kad jaučiasi, kad tas aktyvumas labai nusėdęs yra apskritai visur, susikaupimo laikas trumpėja labai. Darbą susiradau sėkmingai ir su diagnoze ir visi žino, kad aš ją turiu ir kažkaip neturėjau kažkokių problemų su tuo. Tiesiog, vat, kur minėjau prieš tai, kad buvo toks momentas, kad ai, čia jeigu darbas, tai lygos nėra. Bet čia toks labai trumpas buvo ir kažkaip daugiau nesustūriau. Teisės laikyt? Nežinau, aš, pavyzdžiui, tai bijau. Rimtai, aš esu turėjus tokį įdomų, net nežinau, dar prieš diagnozę kokie 2 metai, kad laikiau egzamino metu, važiavau, kaip pasakyt, į sankryžą įvažiavau ir ženklas duoti kelią ir aš 100 kartų ten buvus ir važiuoja trolibusas, aš egzamino metu. Ir aš žinau, kad reikia sustoti ir man kažkaip viskas taip, nežinau, išnyko aplink ir tik tai aš ir tas trolibusas ir aš dėjau ant gazo. Ir aš nuo to laiko kažkaip seis, vėliau. Tai nežinau, kažkaip man niekas nedraudžia. Psichiatras kažkokių tai labai ten draudimų. Mano psichiatras galvoja, kad aš nepadaryčiau nesąmonių, bet aš savim dar, sakykim, nepasitikiu. Dėl viso ko. Tu paranoja. Klausimas buvo, ar reikia bijoti diagnozės. Diagnozės nereikia bijoti, ta prasme, reikia bijoti ligos. Ir žiūrėti, kad jinai netrukdytų kurti kokybišką ir norimą gyvenimą, tai normaliai, taip sakyt, ką duoda diagnozė, jinai duoda supratimą, kas su manim vyksta ir ką toliau su tuo daryti. Ir tai yra labai svarbu, tai yra atskaitos taškas kažkaip tai pradėti tvarkyti su šita problema. Dabar, ar šita diagnozė, jinai gali kažkokiu tai turėti socialinių pasiekimų ir socialinių apribojimų, tikrai taip. Jeigu mes kalbam apie diplomato karjerą, jeigu mes kalbam apie finansininkus, teisininkus, tai tam tikrose situacijose tikrai šita diagnozė bus apribojimas. Va, jeigu mes kalbam apie profesijas, kurios, reiškia, duoda žmogui teisę dirbti su ginklu, tai čia irgi bus apribojimas. Va, psichiatras, aišku, galėtų tiksliau pasakyti, kaip ir kokie tie apribojimai būtų, nes čia jų kompetencija, sakyti, šitos dalykus irgi yra tvarkyti, bet taip, socialinės pasiekmes gali būti dėl vairavimo, viskas yra paprasčiau ir ten dabar irgi švelnėta tvarka. Va, bet pagrindinis dalykas, nu, va, aš irgi ką akcentuoju žmonėm, kurie ateina pas mane, su šitom diagnozėm, kad vis dėlto pats svarbiausias dalykas yra būti savo gyvenimo šeimininku ir, kaip sakyt, siekti vat, nuo to norimo gyvenimo kokybės ir kad jeigu iš tikrųjų nu, atsiranda kažkokiu tai apribojimu ar, kaip sakyt, dabar vat, gydyti šitą lygą, žinai, ar saugoti savo profesinę karjerą, tai tokios abejonės, kad prioritetas yra sveikata. Nes ta profesinė karjera vis tiek, bet kuriuo atveju gali žlugti dėl to, kad nesuvaldęs tos ligos, kaip sakyti, kažkurioje tai vietoje iš tikrųjų gali stipriai nukentėti.
Tai yra kai kuriems žmonėms tikrai dilema, bet bipolinio sutrikimo keliami sunkumai, nu, jie yra rimti, jų negalima ignoruoti ir jeigu nori nesugriauti savo gyvenimo, toliau jį kurti ir kažkaip kokybiškai gyventi, tai tikrai, sakyti, pirmoji eilė yra svarbu sveikti ir nu, siekti gyvenime ramybės ir stabilumo. Ačiū. Dar vienas klausimas psichologijai. Ar grupinė psichoterapija veiksminga bipolinio sutrikimo palengvinimui, ar efektyvesnė yra individuali? Kaip ir minėjau, kad bet kokios psichologinės pagalbos formos jos yra taikytinos bipolinio sutrikimo atveju, čia jau yra, kaip sakyti, kiekvienu individualiu atveju sprendžiama, kokie yra tikslai. Ir galbūt, kaip sakyti, individuali terapija, jinai padeda geriau suprasti, kad nustavo vidinį pasaulį, ne, ir kažkaip tai su juo tvarkytis, grupinė terapija, jinai suteikia kitas galimybės, jinai suteikia galimybę gauti atspindį iš kitų žmonių ir matyti save kaip vat, socialinių santykių tokį dalyvį ir čia, kaip sakyti, geriau suprasti savo ryšius. Tai va, tai priklausomai nuo to, kokie yra žmogaus tikslai ir norai, galima tada va, spręsti, ne, kaip sakyt, kuri terapijos forma konkrečiu atveju bus jam tinkamesnė. Bet nėra taip, kad nu, kažkokia tai viena terapijos forma yra 100% efektyvi. Ir kai mes kalbam irgi, bet tas mano minėtas penkias pagalbos formas, ne psichikos sveikatos, bet kokių psichikos sveikatos sutrikimų atveju, medikamentinė terapija, psichologinė terapija, psichosocialinė reabilitacija, profesinė reabilitacija, būtų, tada prasme, nei viena iš jų nėra 100% efektyvi. Kiekviena yra su savo, kaip sakyti, tikslais, uždaviniais, su savais trūkumais. Ir užtat yra labai svarbu derinys kiekvienu atveju, koksai būtų veiksmingiausias ir teisingiausias. Ir va, tas specialistų tarpžinybinis bendradarbiavimas kliento, jo šeimos, jo aplinkos, kartu su specialistais, visą laiką duoda geriausius rezultatus ir pasiekmes. Ačiū. Dar vienas klausimas. Pirmiausia, galbūt Jėvai, po to Rugilė gal iš savo patirties pasakys. Ar žmonės turintis bipolinio sutrikimo jaučia emocijas labiau nei kiti? Nežinau, ką turi galvoje klausdamas žmogus. Jeigu mes kalbam apie emocijų intensyvumą, tai be jokios abejonės jos yra intensyvesnės. Tai čia, kaip sakyti, vienas iš tų simptomų yra, kad žmogus gali patirti kraštutinės depresinės būsenas, ne kraštutinės pakilios nuotaikos būsenas ir mes čia kalbam apie tokį labai intensyvų emocinį išgyvenimą. Tai šią prasme, taip, emocijos yra žymiai intensyvesnės. Iš mano patirties asmeninės, tai aš nelabai turiu su kuo palyginti tą emocijų stiprumą, nes aš visada, kiek save atsimenu, tokia buvau, tai nežinau, bet gal vėlgi empatijos klausimas, aš pavyzdžiui, neturiu niekad problemos pastatyti save į kažkieno kito batus. Ir pastebiu, kad kai buvau maža, aš įsivaizdavau, kad čia su visais taip yra, bet paskui pastebėjau, kad kiti, pavyzdžiui, negali pastatyti savęs į mano batus. Bet aš galiu jų batus pastatyti. Tai gal empatija kažkokia gilesnė atsiranda. Ačiū. Dabar klausimas, nežinau, galbūt čia būtų labiau gydytojai, bet gal Jeva, jūs žinosite, ar bipolinio sutrikimas gali būti paveldimas, ar vis dėlto jis yra kažkaip nepriklauso nuo to, nuo paveldimumo? Sutrikimai nėra paveldimi, yra paveldimas polinkis į sutrikimus. Mes kalbame apie tam tikras genetinės predispozicijas, kur, kaip sakyt, vat, tyrinėjant šeimos istorijas, mes galime matyti, kad yra polinkis į tam tikrus susirgimus, tiek fizinius, tiek galbūt reiškia psichinius. Va, ir toje pačioje, kaip sakyt, giminėje, jeigu kažkas tai serga bipolinių sutrikimų, galbūt mes aptiksime ir ciklotimijos nesutrikimo diagnozės, pas kitus galbūt bus nerimo sutrikimai, tai ta prasme, kad nėra taip, kad yra kažkoks tai vienas genas, ar jų kombinacija atsakinga už vieną sutrikimą yra, kaip sakyt, labai sudėtinga genų tarpusavio sąveika, kuri lemia tiesiog polinkį į tam tikrus susirgimus.
Ačiū, dabar klausimas bus Rugilei, toks manis gan keistai skamba. Ar sirgimas, kabutėse, yra pliusas ar minusas? Minusas. Minusas. Aišku, iš to, kaip ir anksčiau šnekėjom, kad išplaukia kažkokie geri dalykai, bet jeigu aš tai pasverčiau dabar, kiek gerų dalykų ir kiek blogų iš to išėjo, tai... Nežinau, ne fainas sirgimas. Gerų dalykų yra ir aš stengiuosi juos žiūrėti, bet vis dėlto ne. Turbūt bet koks sutrikimas nelabai gali būti net pliusu. Tai taip. Ir dar vienas klausimas būtų žiūrovų, turbūt psichologija labiau, kokie yra atkryčio požymiai. Ar pats pacientas gali būti objektyvus pablogėjusiai būklei, jei kalbame apie atkryčio pradžią, ar galbūt yra kokių nors būdų artimiesiams pastebėti ir užkirsti tam kelią? Be jokios abejonės, kai mes kalbam apie atkrytį, mes kalbam apie va, tuos diagnostinius simptomus, kuriais remiantis, reiškia, yra diagnozuojama liga. Ne? Ir jeigu, reiškia, bipoliniam sutrikimui yra būdingi, bet nu, tie depresijos ar pakilumo epizodai, tai stebėdamas pats sergantysis savo nuotaikas elgesi arba jo aplinka, stebėdama jo nuotaikas jo elgesi, gali matyti, ar atsiranda kažkokie tai požymiai, būdingi depresiniai būkliai arba pakiliai būkliai ar ne. Ir tas gali pasireikšti pačiais įvairiausiais dalykais, tam tikrais elgesio požymiais, tam tikrais mąstymo požymiais, tam tikrais nuotaikų požymiais, ne? Va, ir, reiškia, atkryčio metu irgi mes kalbame apie skirtingus lygius, ne? Ta prasme, yra va, ta tokia santykina normos būsena ir čia pats irgi klientas jisai gali įvardinti, vat, kas jam yra būdinga, koks elgesys, kokios nuotaikos, kokios mintis, kai jis yra santykinai stabilus, kas yra tie pirmieji ženklai. Dažniausiai pirmieji ženklai iš tikrųjų būna susiję su miego pokyčiais. Miegas yra tas vat, pirminis veiksnys, kuris pasako, kažkas keičiasi mano savijautoje. Va, ir tą gali pastebėti tiek pats, reiškia, žmogus, tiek jo aplinka. Nuotaikų svyravimų padažnėjimai, dirglumo atsiradimas. Nu, ta prasme, kad bet kokie pokyčiai, jie rodo, kad kažkas keičiasi. Ne? Ir, kaip sakyti, tai gali būti pirmieji signalai. Ir kuo labiau uždelsi tuos pirmuosius signalus, tuo gali būsena labiau įsisiubuoti. Arba į vieną pusę, depresinę labiau, arba į kitą pusę, arba mišrio epizodo atveju, kaip sakyti, bet nu, tiesiog kaitaliotis ten tarpusavėje, ne? Tai taip, asmo gali pats pastebėti tuos požymius, ypač jeigu tai yra epizodo tik tai pradžia. Tarkim, pakilumo atveju tam tikrų momentų žmogus gali daryti nebekritišką savo būseną ir neigti tai, kad kažkas tai su juo vyksta ne taip. Iki tam tikros ribos jisai gali suvokti, kad keičiasi būsena, kažkas su manim vyksta, galbūt jau atsiranda pakilumo požymiai. Va, bet kažkurioje vietoje, kadangi pačiam pakilumui yra būdingas neigimo elgesys, neigti problemas, neigti sunkumus, tai, kaip sakyt, kažkurioje vietoje, kad tas pakilumas pakankamai stiprus, tas neigimas gali būti tiek stiprus, kad žmogus neigs. Tai, kad jisai vėl atkrito ir kad, nu, kaip sakyt, jam prasidėjo šitas epizodas. Depresijos atveju tas neigimas paprastai nėra būdingas, nes nu, depresija yra būsena, kuri kelia kančią. Va, ir mums visiems yra būdinga tai, kad mes iš tos kančios norime išbristi. Tai depresijos būsenos paprastai žmonės pastebi akiliau ir greičiau. Ačiū. Ir dar vienas klausimas, Rugiliai. Kokie aplinkinių žmonių iš artimos aplinkos pagalba ir parama veiksmingiausiai padeda su sutrikimo keliamais iššūkiais? Tai tokie, gal, nežinau, man, pavyzdžiui, tai smulkus dalykėliai, tokie tiesiog išklausimas, kažkokia tai graži žinutė ar panašiai, tiesiog žinau, aš noriu žinot, kad aš nesu kažkam našta ir labai gerai žinot, kad nesu. Tai va čia tokie dalykai, šiaip, net nežinau, turbūt išklausimas, jeigu va nesupranti, tai nesakyk nieko, tiesiog paklausyk, labai vertinu šitą irgi. Ir kažkaip,
gal pasiekiamumas kažkuria prasme, kad jeigu man epizodas ir jeigu kas, kad galėčiau parašyti. Tai tokie, nežinau, smulkus dalykėliai. Man labai labai pasidarė kažkodėl dideli. Anksčiau galbūt tokie nebuvo. Čia irgi dar vienas pliusas lygos, beje. Ja. Ir dar na, kažkaip pagalvau apie tą prieš tai buvusi klausimą, kad ar pliusas sirgti kažkas ten tokio. Tai kažkur skaičiau straipsnį, kad bipolinis sutrikimas turintys žmonės gali būti labiau linkę į kūrybiškumą. Tai gal čia šitą turėminį, bet aš sakau, kad neverta. Jeigu man reiktų pasirinkti, tai aš rinkčiausi nesirgti. Tai va. Taip, dar turime klausimą, nu, toks ne klausimą formuluoti, bet bipolinis sutrikimas paauglystėje. Tai čia galbūt psichologė galėtų pakomentuoti, kaip turbūt atskirti tą, kas yra dar paauglystė, o kas jau yra ženklai būtent kažkokio sutrikimo, jau besivystančio, galbūt net nebūtinai ir bipolinio. Tai kaip ir minėjom, čia šiandieną gaila, kad gydytoja iš tikrųjų nėra, jisai galbūt būtų labiau diferencijavęs, kaip sakytos, diagnostinius dalykus, bet kaip ir šnekėjom, nuotaikų sviravimai, jie būdingi yra žmonėm, ne? Ir ryškus nuotaikų sviravimai, net 15% populiacijos būdingi. Paauglystėje, kada yra hormonų pokyčiai, tikrai tų nuotaikos sviravimo epizodų patiria vaikai ir ar tai būtinai yra bipolinis sutrikimas, tikrai ne. Ta prasme, bipolinis sutrikimas tam, kad mes diagnozuotume mane depresijos arba manijos epizodą arba hipomanijos epizodą, turi atitikti tam tikrus labai specifinius kriterijus, kad reiškia tam tikri elgesio, emociniai, reiškia veiklų aspektai, jie pasireikštų tam tikrą laiką, tam tikrų intensyvumų, tam tikrų būdų. Šiaip kalbant apie bipolinio sutrikimo diagnozes, tai jos paprastai yra jau jauno žmogaus, ne paauglio diagnozes, apie 17-18 metų yra, kaip sakyti, šito sutrikimo pradžia, tai matyt, niekas paauglystėje irgi neskuba jų diagnozuoti ir, kaip sakyti, tiesiog nuolat stebiu, į ką tą būseną išauks. Ne? Psichiatras irgi, jisai pirmą kartą pamatęs žmogų, irgi nebūtinai puls diagnozuoti bipolinio sutrikimo diagnozės, o žiūrės, kaip procese eigoje tie vat, nuotaikų epizodai keičiasi ir, kaip sakyti, ar tai yra tiesiog, žinai, kažkoks tai depresinis epizodas, va, ar mes jau galime kalbėti apie bipolinio sutrikimą. Bet kuriuo atveju, nu, ką aš dar pridurčiau, vat, nu, dėl paauglystės, ne tų nuotaikų sviravimų, tai vat, ypač tėvams nu, turbūt yra svarbu stebėti vaiko būsenas. Ne? Ir jeigu yra neramu, tai visą laiką yra pravartu pasikonsultuoti ar su psichologu, ar su psichiatru, vat, kad nu, padėtų diferencijuoti reiškia, aiškiau, ar mes jau čia kalbam, žinai, apie, kaip sakyti, patologinius dalykus, ar tai yra tiesiog vat, nu, šito amžiaus tarpsnio kažkokia tai specifika. Jeigu yra neramų dėl intensyvumo tų nuotaikų sviravimų. Nes tai gali būti ligos pradžia be jokios abejonės. Ačiū. Kaip ir daugumą klausimų, kurie buvo užduoti, aptarėme. Labai gaila, kad nepavyko gydytojai vis tik tais prisijungti ir tikrai nuoširdžiai visą valandą 20 minučių Monika stengiasi kažkaip padėti su techniniam problemam, bet vis tik dar tos technologijos ne visada yra mūsų naudai. Tai tuomet paskutinis galbūt dalykas, ko norėčiau paprašyti tiek Rugilės, tiek Ievos, kažkokie, nežinau, keli sakinukai žinutė mūsų renginio žiūrovams, ką jūs norėtumėt pasakyti apie bipolinio sutrikimą, ką kiekvienas galbūt galėtų išsinešti iš šiandienos. Wow. Nežinau, gal kad būtų tiesiog atviresniem galvom šiek tiek, kad turiu meni tuos nuotikų kaitą, siemkos visiem, arba jeigu nesupranti, tai nešnikėt. Nu, tiesiog turėt vietelės kažkur, kad vietelės naujom žiniom, va, atviresniem galvom tiesiog. Apskritai apie šitos sutrikimus, ne tik apie bipolinį. Taip linksmai.
Man galbūt pagrindinis akcentas būtų į tai, kad bet kokia liga tai nėra nuosprendis gyvenimui ir kad nepaisant to, nu, kas ištinka gyvenime ir su kokia liga tenka susidurti, kad gyvenimas to vietoj nesibaigia ir kad iš tikrųjų galima gyventi pilnavertį kokybišką gyvenimą. Tai vat, kad nu, kažkaip tai žmonės tą akcentuotų. Nebijotų diagnozių, nes ne diagnozės lemia gyvenimo kokybę. O tai kaip mes tą gyvenimą kūrėm toliau. Ačiū labai abiem dalyviam ir tikiuosi iš tikrųjų daugumai jūsų sužinot kažką tikrai naujo, ko galbūt esate negirdėję apie bipolinį sutrikimą ir galėsite to pasidalinti ir su savo aplinka ir taip padėsime kovoti su toms stigmoms, su kuriom ir Rugilė minėjo, kad teko susidurti. Tai labai dėkoju visiems žiūrėjusiems ir kažkur galbūt valandos bėgyje jūsų pašto dėžutės ateis grįžtama ir ryšiant kita, kurie labai prašysime jūsų parašyti atsiliepimus apie renginį, ką galima buvo padaryti geriau, galbūt ko galbūt buvo per daug, per mažai ir šiaip kokie yra jūsų atsiliepimai, tai padės mums vėliau kurti kokybiškesnius renginius, žinoma, kitais kartais tenksimės kažkaip išvengti ir techninių problemų. Taigi labai jums visiems dėkoju ir iki susitikimo kitose LIMSA ir LIPSA renginiuose.